toks nedidelis žmogaus gyvenimas. Visas štai telpa lagamine. Vaikystė, per karą ištirpusi lyg rūgštus saldainis. Jaunystė, Sibire ant įšalo išbarstyta lyg sutrūkę karoliai. Baimės, netektys, nepritekliai ir veidai, kurie vis tiek šypsojos. Laikas, kurio tada atrodė, bus dar daug. Aš ant jo ir miegojau, aš ant jo važiavau. Su čigonais kartu puikiai. Atsirėmi kur nors pastatai. Nu va, jie čia kas spinelį va, va, savo. O. Jis talpus, be galo talpus. Daug atlaikė lagaminas, daug matė. Jo savininkė, atsigręžusi atgal, pati nesupranta, kaip viską išgyveno. Laura Mačiokaitė Janušauskienė. Karo lakūno, nepriklausomos Lietuvos pulkininko, vieno iš 41-ųjų birželio sukilimo vadų, mislingai tragiško likimo Mykolo Mačioko dukra. Šiandien, po 80-mečių, ji tik keliauninkė per nutolusį gyvenimą. Ilga, spalvinga, skriaudusi, bet ir dosniai apdovanojusi žmonėmis ir patirtimis. Tėvelis, įsivaizduokit, Štuthofe, bute įkeltas gestapininkas. Vaikščioja per kambarį vienintelį apkūrenamą, kuriame visus mes, ir žydelka sėdi ten. Ji iš geto ateidavo, iš Kauno geto, suprantat, ubagaudama. Ir ji atėjo ir mamos nebuvo, tai aš dar, žinai, į kambarį jos neįleidau, koridoriui jau čia. Nu ir mama, kai mama grįžo, puolė į kojas, ponė, mus vedė į 9 fortą šiandien, mane vyras nustūmė nuo šlaito, va, Žemaičių plente. Sako, pažiūrėkit, kokios mano rankos, krūvinos, žinai, purvinos, viską. Aš neturiu kur eiti, sako. Tai aš noriu, tai sako vaikelė, va, pas mane tokia situacija, pasako. Vis tiek apsikabinau kojas mamos, aš noriu gyventi, aš jauna, aš noriu gyventi. Ir mama pasiliko ją, įsivaizduojate, ne. O vokietys pamatė, žinai, kad graži mergina atsirado, viską, pradėjo grįžti anksčiau iš darbo. Va. O mama sakė, nesupranti vokiškai, nekalbiniai žodžių, nes iškirkio, ha, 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 ha. Nu ir tada apvilko savo paltų su kapišonu ir pervedė pas kaimynėje. Ir paskui jie išvažiavo į Izraelį su Lenkais, kai repatriacija buvo Lenkų 46 metais, man atrodo. Tai jie ir atėjo pas mamą palaiminimo. Mama sako, vaikeli, tu žinai, kad mano tikėjimas kitas yra. Mamo sakė, palaiminimas yra visur vienodas. Atsiklaupė, mama ją peržegnojo ir pabučiavo į kaktą ir taip išsiskyrim. Iki smulkmenų atmintyje likę išgyvenimai. Laura Mačiokaitė galėtų būti gyvas istorijos vadovėlis. Su visais svarbiausiais Lietuvos istorijos puslapiais. Tarpukariu vaikystė Kaune, tarp ryškiausių to meto inteligentų. Dukart sovietų okupacija, karo metų holokaustas, pokario gyvuliniai vagonai į Sibirą, nuolatinis persekiojimas, tardymai prirūkytame KGB Rusija. Galiausiai, lyg kančios dar būtų per mažai, gimusi neįgali dukra, daugiau kaip 50 metų diena dienon, smaikstanti širdį girgždančiais ratukais. Labai gražus gyvenimas mano, nepaprasto grožio. Tik Dievas proto netimto, jau metų tai daug. Avariją padariau, aš čia, žinai, policija prisistatina, kad, tai, sako, kiek jų metų, sakau, daug, bet nesakysiu. Jie pasižiūrėjo vienas į kitą, galvojant. Sako, rašyk 70. Galvojant, nu gerai. Poniai Laurai, 85. Gimė ji 1936.
Tėvas Mykolas Mačiokas, vienas iš pirmųjų Lietuvos karo lakūnų, buvo artimas legendinio Stepono Dariaus bičiulis, nesyk jo kalbintas skristi į Ameriką, o iš ten Lituaniką per Atlantą. Mykolas tada atsisakė, lyg nujausdamas, kad kur kas įdomesnis nuotykis jo laukia čia, Kaune. Sutikta gražuolė Juzė jauną lakūną apsvaigino labiau nei skrydžiai. Judviejų meilės istorija daugeliui tada atrodė nuodėmingai nepadori. Juzė, tikybų departamento sekretorė, buvo ištekėjusi. Su teisininkų vyru augino dukrelę Severiną. Severina, vėliau tapusi garsia šokėja, jaunesniai seseriai Laurai taps artimiausių ramščių. Mykolas Mačiokas, Severinos mamos dėmesio tada, jaunystėje, ėmėsi siekti nepaisydamas nei aplinkybių, nei apkalbų. Buvo nevedęs, labai bernas, prašmatnus, šunį turėjo, lakūną su uniforma, su barzda, čia baisiausia, žinai. Ir 29-ais į Romą išvažiavo, nežinoti buvo. Tada buvo skandalas didelis, tai paimti prie gyvo vyro, paimti išvažiuoti, žinai, tai šiaip savo. Tai Mačiokų šeima prieš mamą nusistatė, aišku. Karo akademijos Romoje Mykolas Mačiokas nepabaigė, buvo atšauktas. Greičiausiai dėl tos pačios skandalingos priežasties – svetimoteriavimo, kai buvo traktuojama. Tačiau jis buvo pernelyg geras profesionalas, tokie nesimėto. Grįžęs į Kauną, Mykolas Mačiokas, tuomet dar kapitonas, buvo paskirtas į vyriausiąjį kariuomenės štabą. Mes labai gražiai gyvenom, trumpai kalbant. Mama labai mokėjo tvarkyti ūkį. Tai būdavo ir, o tėvas labai kaprizų pilnas buvo. Jis jau, reiškia, pamatydavo mėsą, tai Juzytė jau paprašy, kad jau šią savaitę nebūtų mėsiškų patiekalų. Nu, jam britko, žinai. Labai svečiuodavosi žmonės. Anksčiau švesdavo vardines. Tai irgi vizitus reikšdavo jai kaip pagarbą. Ateina su vizitu. 10 minučių, tai išgeria kavos ir lauk. Vat, bet toks dėmesio rodymas būdavo. Man atrodo, vat, Mačiokų šeima ir užpavydėjo mamai. To, vat, nu, jį gražiai, vat, būdavo... Į vazą primerkė va tokių gėlių važinai, nu, prie durų, nu, salionę, nu, ir pievos gėlių. Mėgo grožį tokį ir dar tėvelis sakyt, vertino jisai šitą. Jau jisai kyla laiptais Vaižganto gatvėje, mama jau dengia stalą. Ateina jau gatava, jau reiškia. Nu, tai sakydavau, ačiū Juzytė, tai ne taip, kaip... Generolas Punzevičius sakė, virtuviai nuo klijonkos. Kai sovietai 1940-aisiais okupavo Lietuvą, Laurai buvo 4. Karininko šeimoje augusiai mergaitei lemtingieji įvykiai negalėjo neįsirėžti atmintin. Jos tėvas, pulkininkas Mačiokas, kaip daug kitų kolaboruoti su sovietais nesutikusių nepriklausomos Lietuvos karininkų, buvo įsiųstas į atsargą. Skirtingai negu kai kuriems kolegoms, tėvui pavyko išvengti suėmimo, tačiau ir paliktas laisvėje jis jautėsi visiškai sugniuždytas. Paskui pradėjo išgerinėti, kadangi jis sako, aš kūriau štabą, o dabar aš tu likviduoju savo rankom. Pas mus 41-ais buvo įkelta karininko šeima, rusų karininko šeima į mūsų butą, į Salioną. Atvažiuodavo tėvelio evakuot mašinos. 5 kartus atvažiavo mašina evakuot Lubenką, kaip visus karininkus tada. Į Lesauską, į visus, va tada. Tai, o tėvas, matai, tėvynę mylėt pasiliko. Tai dezertyras, ne? Pulkininkas Mykolas Mačiokas prisijungė prie Lietuvių aktyvistų fronto, antisovietinio pasipriešinimo organizacijos. Netrukus tapo vienu iš vadinamojo Birželio sukilimo vadų. Jie sukilimą ruošė iš anksto. Sukilimas buvo ruošiamas tam, kad perimt
reiškia, tvarka visa ir kad vokiečiai jau ateitų į nepriklausomą Lietuvą. Buvo grinai patriotinis reikalas. Aš atsimenu tą, kadangi pas mus buvo aparatas Telefunken, tėvas apsižiojęs jį laikydavosi, laukdavo šaukiamųjų sukilimui. Sukilimui buvo transliuota, turėjo Saulelį raudoną, man atrodo, šita daina per radiją. Kaip ženklas, kaip šaukinys sukilimui. Bet paskui, kai sukilimas buvo, eina žmogus gatve, prie jo prieina, sako, tu sutinki sukilėlių būt dabar, va, nu dalyvau. Ir tada, jeigu jisai sutinka, jam riša baltą raištį ant rankovės. Ir už mūsų namo buvo pieva, va šitą aš atsimenu. Ir jie gula ten toj pievoj, tie visi civiliukai. Atsimenu, kaip plovė vonę ir darė šaltibarščius. Ir darė abriedukus, aš tą atsimenu, moteris iš gatvės, minkė tešlą ir darė ant darkos tos abriedukus ir paskui ten vyko maitinimas. Mes vaikai čia trinamės, šūvis buvo toksai, nu ir žmonės pasakė, kad šaudo žmonės prie klinikų. Tai tada tėvas su keliais vyrais lekia prie klinikų. Nulekia ir paskui aš tą momentą tik atsimenu, ateina visas iš balės, su, jau aišku, su civilium kelniam visai ten galise tokios. Ir ponios miniotieniai ir mamai sako, ponios, išvirkit greitai kavos, matėm baisų vaizdą, šaudo žmonės. Mes vaikai čia trinamės, šūvis buvo toksai, nu ir žmonės pasakė, kad šaudo žmonės prie klinikų. Tai tada tėvas su keliais vyrais lekia prie klinikų. Nulekia ir paskui aš tą momentą tik atsimenu, ateina visas iš balės, su, jau aišku, su civilium kelniam visai ten galise tokios. Ir ponios miniotieniai ir mamai sako, ponios, išvirkit greitai kavos, matėm baisų vaizdą, šaudo žmonės. Vokiečių paramos, atkuriant Lietuvos nepriklausomybę, tikėjęsis karininkas Mačiokas, greitai asmeniškai patyrė nacių režimo klastą. 1943 pavasarį jis su keliomis dešimtimis lietuvių patriotų buvo išvežtas į Štuthofo koncentracijos stovyklą. Mūsiškiai neorganizavo šito SS dalinio, vieninteliai Lietuvoje ir nebuvo organizuot, atsisakė. Ir tada akciją padarė, universitetus uždarė ir suareštavo juos 56. Mama laukėsi Trakų gatvės apačioj, ten dabar moterų ligoninė yra. Ten buvo vokiečių karo ligoninė. Į ten išėję kariškiai, žinai, šaudė varnas. Įpataikė į mūsų langą. O aš šlaviau tuo momentu kambarį. Žodžiu, sakau, mamytė, ar aš gerai šluoju. Sako, ne, va, ten pūkai. Pasilenkiau ir tuo momentu kulka įskrido. Nu, ir kai aš atsitiesiau, tas skylė langė ties mano smilkiniu. Ir mama tik, Jėzus Marija, nu ir tada abortas įvyko jai. Pasibaigus karui, filtracijos stovykloje Lenkijoje atsidūręs kalinys Mačiokas į Lietuvą parėjo pėsčias. Basas iki kraujo nutrintomis pėdomis. Karininkas netrukus pogrindyje vėl įsitraukė į antisovietinę veiklą, palaikė ryšius su partizanais miškuose. Pajutęs, kad yra sekamas ir gali būti išduotas, 1947-aisiais skubiai pasitraukė į Rygą. Ten gyveno net penkiomis svetimomis pavardėmis. Mama jam išrūpino vieną pasą ir jam iš užpakalinės kišenės vyrukų ištraukė visus dokumentus. No. Ir jis liko vėl Rygoj kaip stovi. Ir susitiko Latvijai, su kuriuo buvo Štuthofe. Ir tas komunistuojantis buvo ir prie valdžios, ir tėvui išrūpino kitus dokumentus, va. Jo sekimo byla dingusi yra, tik kortelė yra.
Ir ten parašyta, kad jisai Rygos ligoninėje 50 metais mirė nuo širdies lygos. O mes jau kai grįžom, mama važiavo autobusu, priejo toks vyras, sako, jūs mačiau kienė. Mama sako, taip, sako, žinot likimo, savo vyro likimas, sako, nu tai nelabai, sako, žinau. Sako, jis pasmauktas Rygos ligoninėje. Ir išlipo. Kokiomis aplinkybėmis iš tikrųjų mirė pulkininkas Mykolas Mačiokas, nežinoma iki šiol. Dukra Laura neturi tėvo kapo, tik viltį, kad jį kada nors kas nors suras. Tėvas greičiausiai buvo užkastas bendroje duobėje su kitais mirusiais ar nužudytais. Galbūt ten pat Rygoje, o gal kažkur kitur. Jos abi su mama, tėvui pabėgus, buvo įsiki sodintos į gyvulinį vagoną ir ištremtos į Sibirą. Tada, 1948-aisiais, Laurai ėjo 12. Užgriuvo toli gražu nepaugliški išgyvenimai. Nu, kodėl mus išvežė? Nu, tai aš vis dabar galvoju, kodėl. Nu, todėl, kad tėvelis mus paaukojo. Aš galvoju, kad tie vyrai, aš juos smerkiu. Kokį pragarą užtraukė šeimom. Nu, dabar jisai slapstėsi, jisai Rygoj. Mama išvesdavo tardyt mamą. Klausinėdavo tą patį per tą patį, kur tėvas, ane? Ir kaip ką. Aš nežinau, bet aš, kai likdavau, aš taip staugdavau, aš taip rėkdavau. Aš nemoku pasakyti, kaip aš rėkdavau. Nes man atrodė, kad kuo aš daugiau rėksiu, tai mama greičiau grįš. Man buvo tada 48 metais, nu, jau 10 metų. Mama visokiais būdais, tai ją perima, reiškia, parodos kalne koks nors saugumietis. Jau ją areštuoja, tai mama išsiperka iš jo. Tai jai liepia pabūt namuose iki 3 valandų dienos, arba jis ateis jos paimt, arba ne. Koks teroras, jūs įsivaizduojat, šitoks gyvenimas visą laiką. Ir kai mus paėmė, išvežė į vagoną, patalpino jau tada, jau viskas. Taip man ramu, atsimenu, buvo, nu, taip man ramu. Taip man gera, aš žinojau, kad mamos jau niekas neteis. Sibire jos buvo kilnojamos per 10 vietų. Gelbėjo per stebuklą neišvežtos Lietuvoje likusios sesers Severinos, mamos dukters iš pirmosios santokos, siuntiniai, draugų ir giminių parama. Tremtyje jodvi keliavo su ištikimuoju savo lagaminu. Kaip įmetė sovietai jį sunkvežimin išveždami, taip jo su juo paskui ir grįžo. Benamės tremtinės, kurių vienintelė kaltė buvo jų pavardės – Mačiokaitė ir Mačiokienė. O kai mes grįžom, tai visą laiką KGB mus sekė. Jis prisistato, koks vyras, žinai, nepažįstamas, laba diena, tai kaip ką. Vėl su kuo mama bendrauja, su kuo. Aš nežinau, jie neturėjo ką veikti, ar kaip ten, aš nežinau. Matyt, tarnyba irgi, kuri norėjo pateisinti savo buvimą. Žinot, va tai va. Aš jau studentė buvau. Tai iš paskaitų išsiveda, žinokit, ir verbuoja. Ateinam į antrą aukštą, lipam, a ten sėdi 6 vyrai ir priekyje jų Bagdonas, KGB viršininkas. Jūs sakykit, mergai tokiai studentiai, toks dėmesys, ne? Visgi pavardėje matyt glūdi ir stiprybė. Mačiokaitė, patrioto karininko Mykolo Mačioko ir orios, ne vienam režimui nepataikavusios Juzės Mačiokienės duktė, negalėjo sugniužti. Ji turėjo išlikti, žūtbūt išgyventi ir šypsotis. Kas bebūtų, šypsotis gyvenimui. 85 metai, ne man, jau dabar bus. Nu, ir tikrai, ir susikūriau. O ką, ne ant čemodano gyvenama, ne?
o dabar va ten va. Yra kur išeit. Ir viską. Tai žmogus, įėjom, dirbom. Nu tikrai dirbom, mes visą laiką dirbom. Nuo 8 valandų ryto iki 6 vakaro dirbom. Turim stažą, turim pensiją. Kaip dabar gyvenam, tai niekad gyvenime niekas taip negyveno, kaip mes dabar gyvenam. Visko yra, deficito nėra. Tu nori kumpio, tai tu 100 gramų nusipirk iš tos pensijos ir iš ko kaip tu nuėjai. Visko skudurų. Atsiprašau. Tai, o gyvenimas tai trumpas žmogaus, tai tu paskaičiuok, vertink, ką tu dabar turi ir kuo gyveni. Aš moku, suprantat, neimti galvą. Dabar dukra turiu tokį ligonį, tokį vargą turiu. Kaip jūs ištveriat, ane, tokį dalyką? Sakau, nereikia imti galvą, nu. O ką? Kas iš to? Taip yra. Gali pykčio su ant viso pasaulio. Nu ir kas piktume, tu save žudai. Pyktis tai yra blogai. Ar kerštas, ar pyktis. Tai kam gaišt laiką šitam reikalui? Tai kana su kaimynė ten pasišnekėk, ar kavos išgerk puodelį kokį ar ką. Liūdesys mane dabar ima, kad labai nedaug laiko liko. Aš šitą labai jaučiu. Ir mane vat, liūdės įsima. Aš ir galvoju, kaip žmonės nevertina to gyvenimo, kurį turi dabar, va. Sveiki, drūti, vaikšto, sotus, apsirengę. Karantinas mėnesį, o dalykas buvo, baisi nelaimė, į restoraną negali nuėti. Nu tai va, valgyk namuose, palauk, nu tai kas ir dabar, nu. Žmonės, kaip ir lagaminai. Jeigu nesulūžta, tampa brangiomis dovanomis ateinančioms kartoms. Įkvėpimu tęsti tai, kas pradėta.